Paslauga pagalbininkas yra skirta lietuvių kalbos mokymuisi ir socialinių įgūdžių lavinimui. Lietuvių kalbos mokymuisi skirtas labiau pirmasis paslaugos lygmuo garsai ir žodžiai. Šis paslaugos lygmuo pristato lietuvių kalbos abėcėlę. Paspaudęs kiekvieną raidę vartotojas išgirs šios raidės garsą. Paspaudęs laukelį dvigarsiai, jis pamatys visus lietuvių kalboje egzistuojančius dvigarsius ir paspaudęs kiekvieną iš raidžių junginio, jis išgirs šių garsų sąskambį. Paspaudęs dvibalsiai, jis pamatys visus lietuvių kalboje egzistuojančius dvibalsius ir paspaudęs kiekvieną iš jų laukelį galės išgirsti šio dvibalsio garsų sąskambį. Pirmojo lygmens abėcėlė, dvigarsiai ir dvibalsiai yra prieinami ir neregistruotam vartotojui. Ketvirtasis etapas – žodžiai labiau yra prieinamas registruotam vartotojui. Šis etapas suteikia vartotojui galimybę įrašyti pasirinkto žodžio tarimą, išklausyti, palyginti paslaugoje egzistuojančio įrašo garsą su savo įrašu ir aptikti panašumus bei skirtumus. Tokiu būdu vartotojas gali mokytis lavinti savo kalbos padargus, kad kuo tiksliau galėtų į jo žodžio tarimas priartėti prie paslaugoje pasiūlyto varianto. Visus vartotojo veiksmus paslaugoje pagalbininkas lydi asistentas. Jis kviečia vartotoją pakartoti, taip pat gali pateikti grįžtamąjį ryšį apie tai, ar vartotojo įrašas yra paslaugos atpažintuvo atpažintas, ar tiesiog pakviesti vartotoją dar kartą pakartoti įrašymo bandymą. Mygtukai kalbėti ir išklausyti yra neprieinami neregistruotam vartotojui, todėl prašome registruotis į paslaugą pagalbininkas, jeigu norite pasinaudoti visomis paslaugos teikiamomis galimybėmis.